Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Urškevičius ir šiandieną mes kalbame apie spalio 30-os pirmadienio naujienos ir įvykius. Na, šiandieną turbūt didelėm svarbiom naujienom nepasižymės, nors, aišku, šią savaitę tikrai bus įdomių naujienų ir tai netgi turbūt įdomiausia naujiena, tai Didžiosios Britanijos palūkanų norma. Tiesa, ši naujiena neišėjo šiandieną, todėl apie ją daug nešnekėsiu. Na, o iš šiandienos svarbesnių naujienų, tai reiktų paminėti 15.30 išeinančios naujienos iš JAV, kur bus skelbiamos asmeninės pajamos, išlaidos, na ir 16.00, kai bus paskelbtas Vokietijos infliacijos rodikliai. Naktį iš pirmadienio į antradienį bus dar keletas įdomesnių naujienų ir svarbiausia turbūt jų tai nedarbo lygis bei pramonės gamybos augimai Japonijoje. Kągi, tokios naujienos dabar, na, o žvilgtelis į euro dolerio grafiką, daugelis turbūt pastebėjote, kad dieniam grafike yra susiformavus graži figūra, duotu atveju tai būtų, jeigu na, įvardinti galvos pečių figūrą, štai čia yra kairys petys, štai čia būtų galva ir štai čia yra dešinys petys, po kurio kaina nusileido žemiau negu buvo, kas signalizuoja, kad iš esmės mes greitų metų galim pamatyti labai žemai eurą dolerį ir kalba eina ne tik apie 1.15, bet sakyčiau netgi galbūt yra apie 1.14,5, o gal net ir 1.14. Tiesa, jeigu daryt pardavimus, turbūt optimaliausias būtų bent išlaukti 1.16.60 arba galbūt netgi 1.17. Tiesa, tokios kainos galim ir negauti. Vis tik tai visi fundamentiniai, sakyčiau, na, galbūt daugiau rodikliai iš Mario Draghi, kurie nuskambėjo ketvirtadienį, jie yra neigiami, sentimentas šiuo metu bent jau fundamentinis yra neigiamas. Na, o ekonominiai rodikliai duotų momentų ir pas JAV yra kuo puikiausiai, todėl dėti didelių vilčių, kad kaina atšoks, na, nebent būtų galima į penktadieninę Amerikos bedarbystę. Tokia maždaug situacija su eurų doleriu ir tai, kad Draghis pasakė, kad palūkanų normos nekels bent mažiausiai dar metus, tai tikrai eurui teigiamo poslinkio neprideda. USD JPY šiek tiek pakrito, tiesa atsimušė į tam tikrą gana stiprų pasipriešinimo lygį, ir jeigu pasižiūrėsim savaitiniam grafike, tai mes jau turim, na, netgi sakyčiau, kelis mėnesius, beveik pusmetį jau kainą, kur nesugeba pakilti aukščiau negu 1.14.50 ir duotų momentų kaina tiesiog patestavo tą patį lygį. Kaip matome, na, scenarijai yra įvairūs galimi, tačiau aš tikrai netmešiu galimybės, kad artimiausiu metu mes galim pamatyti pramuštą šį lygį viršų. Dėl paprastos priežasties, praeitą savaitę Jungtinės Amerikos valstijos, na, buvo priimtas biudžetas, kuris atrišo, galima sakyti, respublikonam ir Trumpui laisvą kelią į mokesčių reformos pataisą. Na, tikėtina, kad netgi šį trečiadienį jau Trumpas sugebės padaryti mokesčių, na, gali priimti įstatymą susijusiu mokesčių reformą, kas tikrai JAV dolerį galėtų nustumti ženkliai į viršų. GBP USD, na, svarbi naujiena svarui, svarbi, tiksliau, savaitė svarui. Turiu omeny, kad šią savaitę mes tikrai pamatysime labai įdomią naujieną, na, karinis lyg ir sutinka, kad jau reiktų keisti bendrą politiką iš nekelimo į kelimo. Tiesa, ar tai vyks, mes jau pamatysime netrukus šią savaitę. Na, o iki tol, jeigu žiūrėti techniškai grafiką, tai štai šitas plaktukas, vis tik tai, sakyčiau, jisai signalizuoja mums augimą į viršų ir bent jau duotų momentų, na, žiūrint techniškai, turbūt, nei tiem, kas nebijo didelių stopų, užsidėjus kokį 130 punktų stopą, galima bandyti tikėtis, kad kaina ūkteus ir tikimybė, kad bus pakeltas palūkanos, tiesa, yra labai didelė, apie 8-9%, todėl ir svaro augimo tikimybė šią savaitę yra tikrai labai nemaža.
USDC HF čia turbūt labiausiai doleris pasižymėjo šią savaitę, na, šveicarijos frankas nukrito daugelio valiutų atžvilgių. Kita vertus, jeigu mes pasižiūrėsime, na, ar tai savaitinis, ar tai netgi, na, sakyčiau, mėnesinį grafiką pasižiūrėtume, tai mes buvome savotiškose žemumose ir matant, kad, na, tos žemumos tikrai buvo santykinai žemai, nieko nuostabaus, kad kaina atšoko tiesa į viršų, na, bent jau duotų momentų, aš sakyčiau, tikrai yra pakankamai argumentų ir čia sakyčiau daugiau taip negu ne, tačiau dieniniam grafike mes matome labai gražų plaktuką, kuris mano nuomone bent jau, na, apie 60 punktų pakritimą šiai valiutinei porai turėtų duoti. USD Kanados doleris vėlgi padarė savotišką apsivertimą. Čia vėlgi matome savotišką plaktuką. Vis tik tai šią savaitę kalbės ir Karnis, ir Vilkins. Atsiprašau, ne Karnis, Povozas ir Vilkins. Tai pavaduotoja Vilkins Povozo, tai vėlgi galim išgirsti kažkokios įdomios retorikos, tačiau bendra tendencija yra bent jau kurį laiką į viršų dėl vienos priežasties, kad kanadiečiai panašu, kad nebekels palūkanų normų šiais metais, o amerikiečiai, kad tikrai pakels. Kai buvo kaina čia, viskas buvo atvirkščiai, visi tikėjosi, kad kanadiečiai pakels, o amerikiečiai ne. Kaip matome, pasikeitus situacijai pasikeitė ir valiutų poros vertė. Na, nepaisant to, kad lūkesčiai ir bent jau prognozės 2018-2019 metams yra šiek tiek pakeltos iš Kanados centrinio banko, tačiau palūkanų normos, na, kėlimas nenusimato. Kai tuo tarpu Jungtinės Amerikos valstijos jau beveik visi užtikrinti, kad, na, virš 90 procentų tiki, kad bus pakeltos. Tiesa, ši bedarbystė šios savaitės gali parodyti ir, sakykime, šią tikimybę bent jau sumažinti. Naujosios Zelandijos ir JAV dolerio vertė, kaip matome, krenta ir panašu, kad kris testuojamos šių metų žemumos kol kas. Tiesa, tam, kad stabilizuotųsi ši valiutinė pora, aš sakyčiau, tam reikia tikrai pakankamai daug, na, gerų naujienų iš Naujosios Zelandijos pusės. Priešingu atveju mes tikrai pamatysime kainą gerokai žemiau ir, sakyčiau, 0,67 galėtų būti ta sekanti kaina, ties kuria ši valiutų pora galėtų sustoti. Kritimas, bent jau aišku, šitoj valiutiniai poroj. Australijos doleris, na, čia galbūt, kaip rodo bendra statistika, Australija gal ir neketina kelti palūkanų normų, kita vertus jinai to niekada ir nedeklaravo, na, bent jau pastaraisiais metais. Žinant, kad jų ekonominiai rodikliai yra šiek tiek geresni negu Naujosios Zelandijos, aš sakyčiau, čia stabilizuotis viskas, na, turėtų būti lengviau. Iš kitos pusės, tas plaktukas, kuris nupieštas penktadienį, aš sakyčiau, jisai tarsi paraiška, kad vis tik tai mes artimiausiu metu galim dar 50 punktų šoktelti į viršų, nes kažkokių tai bent jau artimiausiu metu blogų naujienų aš netikiu, kad galėtų išeiti iš Australijos pusės. Na, o auksas kol kas neužtikrintai, tačiau juda žemyn ir panašu, kad irgi arti žemumų, na, arti, sakykime, mėnesinių žemumų ir manyčiau, kad artimiausiu metu mes tikrai galim pamatyti vien tų 50, nebent bus kažkokie tai, na, neramumai susiję su Šiaurės Korėja. Na, o euro-jena panašu, kad jau pakeitė kryptį ir jeigu visą laiką buvo augimo tendencijos, aš sakyčiau, po Mario Draghi kalbos ketvirtadienį. Net ir čia aš labai daug nesitikėčiau iš euro, kadangi, na, palūkanos nebus keliamos iš euro zonos mažiausiai metus, na, o tai sako, kad na, šiek tiek su tuo sakiniu nuvylęs yra Draghis investuotojus ir vis tik tai nebent japonai paskelbtų kažkokius labai prastus duomenis, tada sakyčiau taip, galimas atšokimas, tiesa, kol kas mes esame ant tokio, na, stipraus palaikymo, kurio nesugeba visą mėnesį pramušti, 132, 132 jenos už eurą. Ir, na, kad jį pramuš, turbūt reikėtų dar kažkokios stipresnės naujienos iš Japono ar Eurozonos, tačiau bet koks prastesnis rodiklis iš Eurozonos, aš manyčiau, galėtų sėkmingai pramušti
tą zoną. Na, o euras GBP, kaip matome, galų gale vis tik leidžiasi žemyn ir artimiausiu metu pasieks 0,88 ar bus 0,87, čia jau priklauso ir nuo karnio. Vėlgi palūkanų pakėlimas greičiausiai leistų nusileisti šiai valiutai taip žemai ir atnaujinti, na, kelių mėnesių žemumas. Tiesa, jei karnis palūkanų nepakels, tada aišku visi tikėsis, kad jos bus pakeltos gruodį. Na, o jeigu ir gruodį bus nepakeltos, tada euras GBP jau gali ir išsilyginti ir vėl judėti į viršų. Kągi, tiek būtų šiandienai. Visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.